Sveiki visi, čia L2 tutorials ir šiandieną parodysiu, kaip sukurti štai tokį spindulį ir čia jūs matote galutinį variantą. Taigi, einame į File, New, susikuriame naują lapą ir spaudžiame OK. Spaudžiame Alt Backspace ir užliejame foną, atsirakiname backgroundą, pasirinkame Marko Tool su M, galima, laikome Shift ir padarome štai tokį rutulį ir spaudžiame Ctrl J. Taip susikuriame naują layers ir filter, noise, add noise, amount 400, toliau viską paliekam kaip yra ir spaudžiame OK. Ir einame į filter, blur, radial, blur. Ir štai čia yra mūsų efektas, amount 100. Blur center pareguliuokite, nes tai dažnai pasitaiko blogai, best quality, blur method, zoom. Spaudžiame OK. Ir štai tai gavome štai tokį, tačiau jis neatrodo pakankamai gražiai, tad tai kartojame kelis kartus su Ctrl F ir taip toliau, kol gausite savo norimą variantą. Spaudžiame Ctrl U, uždedame varnelę ant Colorize Hue 0, Saturation 92 ir Lightness -9, spaudžiame OK. Ir štai gauname savo variantą. Spalvas, aišku, galime pasikeisti. Ir ačiū, kad žiūrėjot, prenumeruokit kanalą ir laukit naujų pamokų.